Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Ir šiandien aš noriu jums parodyti ir papasakoti apie Compact HPL stalviršius, kurie dabar pastaruoju metu yra be galo madingi ir naudojami tiek virtuvėse, tiek voniose dėl savo plonumo, dėl modernios išvaizdos ir dėl to, kad jie yra atsparūs tiek vandeniui, tiek tikrai daugeliui dalykų. Šiuo metu esu Vilniuje, trukmės salone ir nieko nelaukus einu apžiūrėti šių stalviršių ir pakalbinsiu konsultantę, kuri papasakos apie šių stalviršių subtilybės ir atsakys į mano klausimus. Tai žiūrim. Gal galite papasakoti, kaip gaminama šita Compact HPL plokštė ir kas užtikrina jos atsparumą? Melamino ir fenolio dervose yra mirkomas kraft popierius. Uh-huh. Kraft popierius suteikia kraft būtent užpildų į spalvą, tai gali uh-huh. būti juodas, baltas, pilkas, šviesiai, tamsiai, kreminis. Uh-huh. Ir tuomet ant viršaus yra dedamas dekoratyvinis popierius, tai uh-huh. suteikia dekorą. Plokštį, ir ant viršaus yra dedamas dar papildomas apsauginis overlay sluoksnis, kuris suteikia dar atsparumo būtent šiai plokštį. Mhm. Ir visa tai yra supresuojama labai aukštoje temperatūroje ir taip gauname šį tvirtą produktą. O jie būtinai 10 mm turi būti? Ne. Mhm. Compact HPL plokštis gali būti nuo 8 iki 24 mm. Populiariausiai, žinoma, yra 10 ir 12 mm, bet galime pagaminti ir 8. O tikrai šitas plokštės tinkamas vonioje montuoti? Nieko jom neatsitiks? Tikrai ne. Įgeriamumo procentas yra beveik nulis. Ir būtent Compact HPL pagrindinis panaudojimas ir yra dušo kabinos, stalviršių. O nieko tokio, tarkim, kad šalia dušo kabinos arba vonios, kuri yra atvira, bus kokia spintelė su tuo staliu. Nu, su kompaktu. Jo, su kompaktu. Tikrai ne, tai yra labai atsparus produktas tiek karšiui, tiek garams ir tiek įbrėžimams ir smūgiams. Negali būti, kad atšoks, tarkim, ta plokštė, kažkas atsitiks. Ne, ir būtent ši plokštė yra labai populiari visuomeninės paskirties balduose, labai mėgsta sporto klubai, kavinės, restoranai, nes tikrai, kur praeina didelis kiekis žmonių, reikia itin patvarių ir tvirtų produktų. Tai būtent Compact HPL plokštė puikiai tam tinka. O kokios yra šių Compact HPL plokščių spalvų užpildų galimybės? Populiariausia tai būtų juoda ir balta, bet taip pat galime pasiūlyti rudą, šviesiai pilką, tamsiai pilką ir kreminę. Kalbant apie galimybės, tai čia matote mūsų Compact plokščių galimybės, tai tikrai jų yra be galo daug. Yra net 40 skirtingų tekstūrų. Tai tikrai nuo lygaus iki grublėto, blizgančio, čia matinio. 80% net nesu mačiusi, iš tikrųjų. Ir čia yra dekorų galimybės, tai vienspalviai, medžio, marmuro ir taip pat metalo ir traze. Toks jų privalumas, tai jog jeigu atsiranda mikro įbrėžimų, tai uždedam servetėlę, užpurškiam vandens ir su lygintuvu išlyginam ir visi mikro įbrėžimai. Ir čia taip galim kelis kartus daryti? Taip. Nu, taip. Vėl į tą pačią vietą įbrėžti ir vėl užlyginti. Tačiau tai veikia tik mikro įbrėžimams. Jeigu įriešite labai giliai, tai lygintuvas tikrai nepadės. Aha, supratau. Tikriausiai lankotės tose parodose visose, tai pastebėt kažkokių tendencijų, kas liečia vat, būtent Compact HPL. Tai dabar buvau Interzoom parodoje Vokietijoje, tai beveik visur stalviršiuose dominuoja būtent Compact HPL plokštės ir būtent marmuro dekoras. Mm-hmm. Ir ateityje manoma, jog dar tikrai kelis metus bus marmurai, matinės spalvos ir kažkokia metalo detalė. O gal galit pasakyti, koks yra skirtumas, tarkim, kainos tarp vat, storo 40 tarkim, mm ir Compact HPL? Iš tikrųjų, tai labai sunku būtų lyginti, nes tiek kompakto kainos sviruoja, tiek šių storų stalviršių, nes kompakto kainos priklauso nuo kompakto užpildo, nuo matmenų, dekoro taip pat. Bet maždaug kiek kartų, jeigu taip galima būtų įvardinti, vidutiniškai. Kelis sakyčiau, kartus? Galbūt
dvigubai ar daugiau, aha, bet irgi priklauso nuo gamintojo. Bet jis yra atsparesnis. Taip. Negu toks taip, paprastas stalviršis. Tai tikrai verta taip investuoti. Tikrai taip. Koks maksimalus plokščių ilgis? Ilgis 4,20 m. Aha. Bet iš matavimų tai turime tikrai skirtingų, gali būti 4 metrai, virš 2 metrų, 3 metrai. Ką iš tikrųjų reiktų būtinai žinoti, kad montuojant ar klijuojant jį, ar su įvorėmis, tai būtinai reikia palikti vietos slankėjimui. Ir jeigu klijuoja, tai reikia būtinai su tokiais klejais, kurie yra elastingi, nes šis produktas trupučiuką juda ir lygiai taip pat su įvorėmis ar jeigu per stipriai priveršite, tai šitas produktas turi judėti ir neturėtų nieko atsitikti. O jūs kažkokios teikiate, nu, kaip čia, instrukcijas. Taip, mes turim instrukcijų tokį kaip lapą, kaip mes siūlome montuoti, kad reikia būti. Ir vat galima, aš tarkim, kaip fizinis asmuo atėjau iš jūsų nusipirkti. Ir mes visada ir duodam šalia lapą. Ir aš galiu baldininkui, va, imk ir montuok šitą. Jeigu vat atsitinka kažkokia nelaimė, nu, po kelių mėnesių, ką, tai tada, ką žmogui tada daryti? Skambinkit mum, papasakokit istoriją, taip, kas buvo ir išanalizuosim ir pasistengsim padėti. Kaip prižiūrėti tokį stalviršį reikia? Iš tikrųjų, jokios specialios priežiūros nereikia, tiesiog mes nerekomenduojame valyti su šiurkščia servetėlė, nes galite vis tiek trupučiuką pažeisti, mes siūlome valyti tiesiog su švelne melamininė kempinėlė. Ir valikliai turėtų būti be neabraziviniai, kad taip pat ne. Bet kažkokių specialių valiklių pirkti? Ne, nereikia. Nieko nereikia. Supratau. Kokie yra didžiausi Compact HPL privalumai? Tai turbūt vienas didžiausių privalumų, jog yra atsparus drėgmei, karščiui, įbrėžimams, ir kad yra lengvas montavimas, taip pat galima plautuvę iš apačios sumontuoti, kad lengvai valomas ir taip plonas. Taip pat galima sąlyti su maistu, irgi labai didelis privalumas. Tikriausiai jums labai įdomu pasižiūrėti, kaip iš tikrųjų atrodo Compact HPL stalviršiai virtuvės ar voniose, tai aš pavyzdžiui sudėjau į straipsnį, įdedu linką apačioje, tai galėsite pasižiūrėti ir pasiskaityti. Savo Instagram ir Facebook paskyrose klausiau sekėjų, ar jūs žinote ką nors apie šiuos stalviršius. Tai apie 70% atsakė, kad nežino, bet norėtų sužinoti, jiems būtų įdomu. Tai dėl to aš ir padariau šį video ir tikiuosi, jis jums buvo naudingas. Jeigu turite kažkokių pasiūlymų, apie ką dar galėčiau nufilmuoti video ir išsamiau papasakoti, tai drąsiai rašykite komentaruose. Na ir kol kas tiek, tikiuosi, iki kito susimatymo. Iki!